Šiuos metus Julius Vaitekūnas vadina išskirtiniais. Nebuvo nei didelių eilių elevatoriuose, nei drėgnų javų. Ūkininkas užaugintus grūdus parduoda kooperatyvui Joniškio Aruodas, kuriam jis ir jo brolis priklauso nuo kooperatyvo įsikūrimo dienos. Nebuvo tokios problemos, kai eiliniais metais, tarkim, nuvažiuoji į eilę ir greitai negrįžta technika ir tenka laukti ir kombainam, arba įjungti į tą procesą daugiau technikos ir būtent to pasiekoje ir atsirado šitas objektas, kaip patogiau, kad tvarkytis be didelio įtampos, su mažiau pajėgumų, mažiau išlaidų, kaip ekonomiškai. Tai o šiemet ar teko čia supilti kiek nors grūdų? Buvo grūdai sausi, javapjūtė puikiai. Šiemet tik tai ištestavomės, iš principo, kadangi yra pajungta ir valomoji, tai mes saliklinius miežius labai gražiai susitvarkėme per šitą duobę, pakėlėme į bokštą ir išsivalę, išsivežėm, būtent šią savaitę ir išsivežėm javus į Joniškio Aruodą. Valymo, džiovinimo, pakrovimo, iškrovimo įrenginiai sklandžiai veikė. Tad 300 tonų grūdų buvo sutvarkyti ir išvežti į kooperatyvą maždaug per 3 dienas. Julius Vaitekūnas turi savo ūkį 220 hektarų, brolis tiek pat. Abu kartu darbuojasi, darbais, technika ir įrengimais dalinasi. Joniškio rajonas vienas iš palankiausių augalininkystei, tad ir šiame ūkyje auginami pelningiausi žemės ūkio augalai. Pagrindė tai tos jau pelningiausios kultūros, kviečiai ir rapsai. Daugiau dabar ankštiniai įsiliejo į tą struktūrą, tai kaip irgi skaitom, gali ir gerą biškį žemėj patausoti. Tai va ir dar miežių saliklinių paauginam. Ir būtent bokštas gal irgi dėl to, kad salikliniai ypatingai jie perkami vėliau, lapkričio, gal kartais ir gruodžio mėnesiais. Ir būtent juos reikia paruošti, išvalyti ir sausus atvežti. Tai būtent dėl to, kad, tarkim, arkinis gali tarnauti kaip tarpinis sandėlis, tam tik susitvarkom kviečius ir atsivežam iš arkinių ten miežių saliklinius, ten 16, gali būti ir 18, tai per mėnesį nieko jam neatsitiks. Gamta ne visada leidžia ir derlingose žemėse ramiai ūkininkauti. Praėjusią vasarą Juliui taip pat teko nerimo dozė. Kaip ir buvo vienu momentu išsigandę, kad sausra padarys žalą nemažą, nes tarkim buvo ten vos ne porą mėnesių tarpas be lietaus. Ypatingai dėl vasarojaus pergyvenom ten vasarinių miežiai, šiek tiek vasarinių kviečių dar turim tiesą. Bet galutiniam rezultate gavosi visai normalūs tie derliai ir tie salikliniai miežiai 6 užderėjo ir vasariniai kviečiai 6 su trupučiu. O žieminiai kaip ir visą laiką jie atiduoda geresnį derlių ir apie 8 ir daugiau buvo kviečių. Rapsų apie 5. Statyti tokius bokštus, kurie atlieka turbūt 3 funkcijas, ar ne? Taip. Ir valo, džiovina ir laikyt gali. Tai yra didelė investicija, gal projektą rengėte? Kas liečia projektą, tai šiek tiek nusivylęs tais 14 ar 20 metų projektų programa, nes tikėjausi ir rengiau ir investicijas tam buvo padarytos. Tiesiog, kur nuėjo tie parama, nelabai supratau, nes 2/3 paėmė tie stambieji projektai, kurių vertė ten apie 1 000 000 eurų. Pas mane, tarkim, buvo paramos suma tik tai apie 50 ir intensyvumą mažinomės ir tos balus rinkom, kursus lankėm, vasaros įkarštyje surinkom tos maksimum, kiek jau įmanoma augalininkystės ūkiui, iki 40 metų ūkininkui gauna atsakymą, kad jūsų nepatenkat, neužtenka balų. Parama investiciniam projektui būtų labai palengvinusi finansinę ūkio būklę. Dabar statant bokštus reikėjo ir santaupų, ir paskolos, ir pajamų už šių metų derlių. Labai ištuštėjo sąskaita. O buvo skaičiuota kitaip. Ir investicinių planų daugiau buvo. Sakė, čia toks kaip tarpinė stotelė tas bokštas, o paskui kooperatyva. Tai taip ir keliauja pagal situaciją, tarkim, jeigu spėjam tvarkytis, jie tada keliauja į sandėlius, kad negaišti eilėse. Bet jeigu drėgnesni, 18 kūlėme, tarkim, tada vėl esam priversti vežti į elevatorių. Elevatoriuje mes užtrunkam, tarkim, jeigu daugiau su drėgnesniais atvažiuoja ir tas 3 ir 5 valandas. Tai būtent dėl to, kad su drėgnesniais lengviau tvarkytis, atsiranda toksai universalus bokštas. Kad tarkim ir 8-likinius ir 9-likinius mes galim kulti ir lengvai patys paruošti iki bazinių kondicijų. Tuo labiau, kad
tarkim, ir parduoti iš namų galima geresnę kainą negu vežant į elevatorių. Juliaus Vaitekūno ūkiai įrengto grūdų bokšto talpa 600 tonų. Pasak Elono Černiausko, ūkininko sprendimas įsirengti bokštą su visa įmanoma įranga žingsnis į ateitį, numatant galimą plėtrą. Čia yra pilnos komplektacijos pasivisiškai tas bokštas, aišku, ir perforuotos grindys, ir ventiliatorius, dizelinis šildytuvas, spiraliniai laiptai, maišymo įranga, barstytuvas, viskas, ko reikia. Aišku, noriu dar akcentuoti, kad ir patys lakštai yra gofruoti, ir specialius visuose bokštuose sniego apkrovos gegnės, nes šiaip Lietuvoje to sniego tikrai būna nemažai, tai kad apsaugoti nuo kažkokių tai nelaimingų atsitikimų. O pats sprendimas išsiskiria tuom, kad čia yra pilnas sprendimas. Tai yra viskas, ko reikia, kad šiame ūkyje būtų galima grūdus prižiūrėti. Tiek pakrauti, tiek sandėliuoti, tiek išvalyti ir džiovinti tuo pačiu. Turint tokį grūdų bokštą, galima naudoti tik tas jo funkcijas, kurios tuo metu reikalingos. Jei grūdai sausi, juos tik išvalys. Jei nėra priemaišų, galima tik džiovinti. Galima dar kartą išvalyti, jei reikia labai švarių grūdų. Įranga leidžia grūdus perkrauti į sandėlį, jei būtų toks poreikis. Galima išvalyti kaimyno grūdus, neprisiliečiant prie savųjų laikomų bokšte. Ūkyje galima greta statyti antrą bokštą, jei ateityje jo prireiktų. Kiek truko projektavimo darbai tokiai visai pilnai sistemai? Užtrunka tokie darbai, iš tikrųjų pastatyti yra matyti lengvoji dalis, projektuoti. Pats projektavimas gali trukti ir kelias dienas, bet surasti tą sprendimą, apkalbėti su ūkininku, kas jam idealiausia yra, gali užimti ir mėnesį, yra projektų, kur ir pusę metų mes dar derinam, koks sprendimas idealiausias yra. Šiemet pastatyti 5 tokios komplektacijos bokštai Lietuvoje, dar 4 bus statomi kituose ūkiuose.